Sveiki, labas vakaras. Nu ką, mum rungtynės aišku pavyko. Iš pradžių kažkiek tai nevykdėm savo detalių, bet Šiauliai nenubaudė, o paskui jau buvo tikrai ne iš sunkiausių. Gavo pasižaisti visi ir dabar galim pradėti ruošti savaitgalių ir galvoti apie Panevėžį. Treneri, pirmoji. Labanakt. Pirmoje rungtynių dalyje didžiąją dalį taškų rinkot iš baudos aikštelės. Trečiasis kėlinys, tolimi metimai, didžioji dalis taškų iš ten. Kas pasikeitė galbūt Šiaulių gynyboje? Nieko nepasikeitė. Manau, kad kažkiek tai rizikavo ties kai kurie žmonėm, bet išsprendėm reikalus, sakysim, tikrai kažkiek tai nenusileisdami jiem norų, kas buvo anksčiau tose dviejose rungtynėse ir kontroliuodami lentą ir Šaulį, kuris tikrai mums pridarydavo daug problemų, o šiandien susitvarkėm su juo. Trener, pats akcentavot tą ankstesnių rungtynių nenusitikimą, bet turbūt šiandien tą didelę persvarą lėmė ne tik nusitikimas. Kas dar pavyko šias rungtynės? Ja, tai pavyko, nežinau, čia žaidžia dvi komandos, jie aišku žaidžia be jokio presingo prieš mus ir tai yra lengviau, bet sakysim, manau, kad nusiteikimas šiandien buvo geresnis negu prieš tas dvi rungtynės su jais, o jeigu Žalgiris yra nusiteikęs prieš Šiaulius gerai, tai manau, kad vis tiek pranašumą įrodys. Dar kalbant apie tas tritaškius, per pirmąją dalį pataikyti tik vieną, paskui vien per trečią į 10. Esate matę tokių pokyčių? Nu taip, vėlgi galbūt neteisingai atsakiau į klausimą, nes pirmą pusę buvo asmeninė gynyba, antrą kėlinuką buvo daug besikeitančios gynybos, trečią kėlinį buvo zona, tai galbūt dėl to zonos ir turėjom tiek daug laisvų metimų ir pavyko aišku pataikyti juos. Rokas Jokubaitis uždė rezultatyviausią sezoną mačio, kaip vertintumėt jo pasirodymą ar apskritai vadovavimo komandą? Gerai, Rokas, žinote, jau jis, sakau, jau Eurolygoje davė mum gerų minučių. Prieš kažkiek tai laiko likus rungtynėm paklausiau, ar čia jo rekordą, sakė taip, tai sakau, gal kokius 25 įmesi, bet ko gero paskutinė minutėm tik tai ieškojo Nigelo, nes niekas nenorėjo valgyti veganiško sušį, žinote. Nieko stebuklingo neįvyko, blogai, kad mes neparodėm gražaus krepšinio. Ne apie pergalės kalbą, nei nieko, čia aš visą laiką, kiekvienas treneris turi galvoti apie pergalę, ir mes nevažiavom čia iškėlę rankas ar baltas vėliavas, bet nebuvo tokios kovos, vyrai kažkaip, nežinau, ir įsigandė, ar tikėjosi, kad va, čia viskas vyks, kaip praeitą kartą, žinot, veikia žmonės jaunus. Ir tiesiog blogasios savybės perėmė, nei tritaškių pataikom, nei pasigint galim. Nepatenkintas, bet kas nudžiugino, kaip visuomet, reikia surasti ir pozityvą. Žalgirio treneriai pasakė, kad vat Šiauliai, aš galvoju pozityvą, Šiauliai labai motyvuoja Žalgirį, po to jie labai gerai žaidžia. Jau čia ne vieną kartą priminė ir senai yra buvę, kai Eurolyga laimėjo ir prieš 2 metus Šiauliuose, kai čia Sabeckis ir Birutis krėsdavo tokius skrydžius, tai po to Žalgiris nuvažiavo laimėjo 3 vietą. Tai mes duodam gerą impulsą, dabar praeitos rungtynės, kur vyko, kur laimėjo Šiauliai, mes laimėjom, Žalgiris pasikeitė net pažįstamai. Tritaškius pataiko geriausiai Eurolygoje, žaidžia puikų krepšinį. Tai pozityvas, mes esam lietuviai ir džiaugiuos, kad duodam gerą impulsą. Man tik tai nesmagu, kad mes patys šiandien negalėjom parodyti geresnio krepšinio. Buvo tų progų kažkaip mūsų auksarankiai nusimušė. Na, iškosim mes varžovų, nuo kurių galim mes pakilti ir viską pasakiau. Treneri, kada pajautėt, kad Žalgiris šiandien tuo tokiu vos ne Eurolygos režimu rungtyniauja? Tai kaip pamačiau penketuką. Penketuką pamačiau, kad nejokauja jokių eksperimentų, žaidžia Eurolygos penketukas ir supratau, kad kova bus rimta ir tiesiog
nei aš pykau ant žaidėjų, norėjau, kad parodytų gražesnį grepšinį. Trenerė Benas Griciūnas ir Rokas Gustys šiandien pelnė 2/3 komandos taškų. Kas lėmė tą kitų krepšininkų stygį? Pakalbėkime apie gerus dalykus. Čia yra tas pozityvas, kad kažkas tai gero įvyko varžybose, nors pralaimėjom didelį skirtumą, tai džiaugiuosi už Beną. Labai daug kur jam yra tobulėti, bet aš džiaugiuosi jo pažanga, kokią jis daro dabar. Kur kiti dingo? Nežinau, kažkokia tai psichologinė tokia krizė, kad neatsipalaiduoja tie žmonės, kurie turėtų pataikyti. Bet jūs žinot, čia prieš porą mėnesių ar kiek buvo panašiai situacija Žalgiriui, nu, rodos tie patys žmonės, bet nekrenta, vis nepataiko, kaip atsivėrė, tai pataikė 19 tritaškių. Aš galvoju, kad čia yra psichologija. Nėra jie blogi, vyrukai dirba, stengiasi, bet čia šiandien kiek buvo tokių laisvų metimų išmetė. Jauną vaiką tą paleidžiau, Giedrius Stankevičius, čia yra gražiai sublizgėjęs prieš porą metų. Prieš Žalgirį, nu šiandien jis laisvas metė, bet nekrito ne vienas metimas. Nežinau, čia psichologija, ne. Norėjau, kad pakiltų žmonės dvasiškai, emociškai pasitikėtų, kurie Žalgirį gali pataikyti. Gaila, kad nepataikė. Ne.